kažkas pietėsi ir inkštė. Juoda jų gelmė žiūrėjo. Atsitupė, apsisuko. Violetinė šviesa leido atsikėlė. Kažkas kažkaip išsiropštė. Kažkas kaukšėdamas artėjo. Kopinės akutės tave žvėjo ir kažkas atsiskyrė, pasiekė ir kabinosi. Kažkas pravėrė duris. Kažkas atitrūko, išsilaisvino ir ėmė žingsniuoti. Visa erdvė pripildė. Tūkstančiai ugnelių ryškiai mirgančių. Kažkur bėgo. Atsigrėžė ir kažkas kažką vyjas. Tolimesniam kampe kažkas pavydėjo. Jis kažką išvydo. Tai spėtėsi susigūžusi būtybė. Patalpoje tvyrojo baimė. Gal kažkas kažkas. Ji buvo pilna nemalonių kvapų ir garsų. Būtybė gūžėsi ir inkštė įtraukėsi visus raumenis, paralyžuota iš baimės. Tunelis begalinis ir išeiti iš jo neįmanoma. Tu patekai į spastus. Tu kaip ir aš neturi nemenkiausio supratimo. Kur esi? Niekada anksčiau čia nebuvai. Tave pagavo ir įmetė šitą tunelį. Ir tu nežinai kodėl. Ar už ką? Ir tarsi kažkokie mažyčiai padarėliai šliaužėjo būtybės kūnų. O dabar buvo drėgna, šalta ir tamsu. O dabar būtybė nebejautė mažyčių padarėlių. O dabar užtat juto netoliese esant kažkokius didelius padarus. O dabar jų mintis aidėjo, dundėjo jos smegenyse tartum būgnai. Būtybė pamanė, kad galbūt reikėjo pasilikti toje bevardėje vietoje, kur nebuvo būties, net būties pojūčių ar prisiminimų. Tik iš kažkur atėjo žinojimas, kad yra tokia būsena – būtis. Tik tas žinojimas ir atsitiktinės minčių nuotrupos, atskiri informacijos fragmentai, žadinantis troškimą kovoti, ištraukti, tapti nepriklausomam, suvokti, kas tu esi, kodėl ir kaip čia patekai. O dabar